Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva. Tiesiogiai aktualus yra partijų susitarimas dėl gynybos ir užsienio politikos ir taip pat aktualu yra tai, kad mažiausiai viena partija gali jo nepasirašyti. Kalbu apie Valstiečių Žaliųjų Sąjungą ir šiandien su mumis jos lyderis, šešėlinis premjeras Ramūnas Karbauskis. Sveiki. Sveiki. Iš tikrųjų ir visuomenėje kyla klausimų ir premjerė Šimonytė, pavyzdžiui, retoriškai klausia, kodėl jūs siejate įstatymą dėl partnerystės, įstatymą dėl Vytauto Landsbergio statuso ir partijų susitarimą, kuris gyvybiškai svarbus visai šaliai dėl gynybos ir užsienio politikos. Tai reikia patikslinti, kad ne tik tai šitie du įstatymai, bet įstatymas dėl narkotikų dekriminalizavimo ir dėl kontrabandos ginklų ir taip toliau, kurios bando valdantieji įdėti dabar į darbotvarkę, kelia mums klausimų, kadangi šitie įstatymai sulaukia labai prieštaringų visuomenės vertinimų. Kitaip sakant, jie visuomenės skaldo. Tai yra partijos, kurios siūlo susitarimą, valdančios partijos ir jos viena ranka kviečia susitarti dėl bendrų požiūrių į krašto apsaugą, į mūsų saugumą. Kita prasme, jie daro viską, kad pramušti savo įstatymus, kurie vertybiškai mums nepriimtini, tuo momentu, kai galioja nepaprastoji padėtis. Tai šitai yra mūsų motyvai, kodėl mes keliam klausimą dėl pasirašymo. Penktadienį posėdėje mūsų partijos tarybos mes tai svarstome ir manau sprendimas skambės taip, kad susitarimo tekstui mes pritarėm, jisai buvo ruoštas dalyvaujant mūsų atstovams ir jame yra mūsų pataisos. Tai mes jam prieštarauti negalim. Pasirašymui man įgaliojami bus suteikti dvi sąlygos. Viena sąlyga arba įstatymai, kuriuos mes minim, neturi būti pateikti Seime, antra sąlyga arba jie bus atmesti Seime. Tai yra antroji sąlyga atrodo realesnė ir atitinkamai matyti, kad dar bus viena išimtis, kad dėl aukščiausios tarybos arba atkūrimo Seimo pirmininko pripažinimo valstybės vadovų, jeigu ir bus tas sprendimas priimtas, tai galios taisyklė, kad mes kreipiamės į Konstitucinį teismą ir tokiu atveju net nebijojam, kad Konstitucinis teismas pripažins, kad pažeidimas padarytas ir mes tikrai nelauksim jo sprendimo, tikriausiai tai bus išimtis, kad esant kreipimus į Seimo į Konstitucinį teismą, mes vėlgi galėsim pasirašinėti, netgi jeigu tas įstatymas būtų priimtas dėl partnerystės ir dėl narkotikų dekriminalizavimo, čia aišku kompromisų nėra jokių ir negali būti. Mes bet kokią atveju. Jūsų žiniomis gali būti atmesti tiek partnerystė, tiek Vytauto Landsbergio statuso, vis tiek balsus skaičiuojat, gal kažką žinote daugiau iki to, kas paskelbta viešai? Aš žinau tiek, kiek ir jūs žinote, tai yra iš tikrųjų įstatymai dėl partnerystės ir dėl narkotikų dekriminalizavimo buvo atmesti jau Seime ir tas yra įvykę. Dėl Landsbergio pripažinimo valstybės vadovų čia sunkiau man svarstyti, gali būti, kad balsų ir užteks, nes matosi, kad opozicija yra partijų, kurios šiuo atveju derisi su valdančia dauguma dėl paramos tiems sprendimams, vienos gal dėl to dėl dotacijų, kitos dėl kažkokių tai motyvų, bet gal savivaldai gauna kažkokius pinigus. Negaliu atsakyti tai, bet viltis, kad partnerystei ir narkotikų dekriminalizavimui neužteks balsų yra didelė. Dėl Landsbergio čia jau kitas klausimas truputį, bet kaip minėjau, tą klausimą matyt mes kategoriškai nevertinsim dėl to, kad bus Konstitucinis teismas. Be bejonių kreipimasis ir mes tuo argumentu rėmėmės, kad Konstitucinis teismas yra du kartus išaiškinęs, kad Landsbergis pripažintas valstybės vadovų negali būti. Bet tikėti, kad kitą trečias iki Konstitucinis teismas išaiškins priešingai, negu ankstesnius du kartus, taip pat mums nekyla klausimų. Kitaip tariant, jeigu Seimas nesurenka balsų dėl narkotikų, dėl partnerystės, o Landsbergio klausimą jūs vertinate atskirai, tai jūs greičiausiai pasirašote šitą susitarimą dėl gynybos ir užsienio politikos. Aš teisingai suprantu. Dėl gynybos. Dėl užsienio politikos yra visai atskiras susitarimas ir jis kelia daug klausimų. Ir ten ginčių turi abejonių, turi daug kas, iš opozicijos tikrai labai rimtos abejonės, nes ten bandoma šnekėti apie tai, kad Kinija yra mūsų priešas,
Tai yra, mes nelabai suprantam, kodėl iš Kinijos bandomas padaryti Lietuvos priešas, kad ES nevertina šitaip. Ir mes šnekame savo, dėstom požiūrį, kad reiktų nebent remtis ES požiūriu. Ir tai yra, kad ekonominis partneris ir visa kita, tai yra ES pozicija. Jeigu šnekėti apie situaciją su būtent krašto saugumu, su sutarimu dėl gynybos, tai čia, kaip sakiau, jokių abejonių nėra ir mūsų pozicija išreikšta yra dokumentuose, mūsų pataisos priimtos. Dar to apie užsienio politiką pakalbėsim, čia labai įdomi ir svarbi tema, bet jūsų citata yra čia, radau prieš kelias dienas dėl pasirašymo būtent, jūs sakote, o kam su tokiais išprotėjusiais, ką nors pasirašinėti, ką jūs turite omeny, taip sakydamas? Aš turiu omeny, kad įstatymai, kurie dabar teikiami, yra teikiami sąmoningai būtent tada, kada galioja nepaprastoji padėtis ir žmonės negali protestuoti. Tai mes tą labai gerai suprantam, nes partnerystė, aišku, įstatymą dėl partnerystės sulaukė visuomenės vertinimų neigiamų ir pagal visas apklausas jam prieštarauja didžioji dalis visuomenės. Tai šitai situacijai valdant dauguma renkasi laiką, kuris visiškai nepriimtinas. Aš nežinau, kaip reaguotų, pavyzdžiui, Ukrainos bendruomenė, jeigu žinotų, kad Lietuvoje tada, kada vyksta karas Ukrainoje ir mes koncentruojamės į saugumo klausimus ir pagalbą Ukrainai, staiga yra teikiami įstatymai, kurie nieko bendro neturi nei su valstybės saugumu, nei galų gale su kažkokios skubos klausimu. Tai yra tiesiog paprasčiausiai valdantį daugumą bando pramušti savo tokius vertybinius, vadinkim, liberalius klausimus, kurie mūsų visuomenė yra nepriimtini. Sakau, dar sykį remiuosi apklausomis, kurios viena reikšmė sako, kad nei narkotikų dekriminalizavimas, nei partnerystė nėra remiami. Be abejonių, taip pat ir nėra remiamas Landsbergio pripažinimas valstybės vadovų. Dėl nepaprastosios padėties čia studijoje prieš kelias dienas praeitą savaitę Jurgis Razma sakė būtent į tą klausimą atsakydamas, kad jinai leidžia žmonėm protestuoti, tiesiog neleidžia protesto metu palaikyti Rusijos karą Ukrainoje arba prorusišką kažkokį tai reiškia šūkį laikyti arba kalbėti. Visi kiti protestai nuo Jurgio Razmos leistini yra. Ne, aš neginčysiu dabar to fakto, kaip ar gali žmonės išeiti gatvę su protestais ar ne, bet įsivaizduokit, kaip jie būtų pateikti viešoje erdvėje, kaip tai pateiktų žiniasklaida, jeigu šiandien dienai, kada vyksta karas, būtų kažkokie protestai, bet kokiu atveju mes suprantam, kad visuomenė šiandien yra susikoncentravusi tas temas, kurios aktualiausios. Ir šiandien dienai tie pareiškimai, kurie buvo daromi mūsų valdžios, dabartinės valdžios prieš kelis mėnesius, kad reikia susitelkti, reikia dabar nustoti prieštarauti vieni kitiems, mes neturim ginčytis dėl kažkokių nereikšmingų dalykų, nes yra daug svarbesni dalykai, mes tą priėmėm. Ir jeigu jūs pastebėjote, nežinau, ar tai viešoje erdvėje pastebimo, mes iš tikrųjų daug mažiau ėmėm kritikuoti valdžią, daug labiau ją palaikyti ir tuose susitarimuose, kurie siūlomi, mes dalyvavom, tai yra ruošdami juos kartu su valdančia dauguma, net nebejodami, kad jie svarbus ir reikalingi. Tik tai mums buvo tikrai šokas, kada karo metu, dar nesibaigus karo veiksmam Ukrainoje, buvo grįžta prie tų įstatymų projektų, kurie, kaip jau minėjau, sukėlė visuomenį didelį pasipriešimą. Seimo buvo kelis sykius atmesti, tai atitinkamai, kodėl valdantieji tai daro, sunku suvokti. Kaip ir bandžiau paaiškinti, kad šiandien, sakykime, pakvietus visuomenę protestuoti, tai iš tikrųjų žmonėsgi supranta, kad tai, kas vyksta už Ukrainoje, tai, kas vyksta už tam tikro, sakykime, sulaukia kiekvieno mūsų dėmesio ir rūpesčio ir skausmo, sakykime, kiekvieną dieną skaitant tai, kas ten vyksta ir pergyvenimo. Visos tautos ir pagalbos žmonėms, kurie yra šiandien pasitraukę iš Ukrainos į Lietuvą, tai yra, kai šeimose gyvena, mes naisiuose priėmėm visą trupę aktorių, kurie dabar stato spektaklį, būtent apie karą Ukrainoje. Tai visi žmonės daro tai, ką jie gali, tai yra mes tikrai visi norim padėti ir staiga valdžia ima ir pradeda šneikėti apie tai, kas yra tikrai nesvarbu šiandien. Jeigu atsiras žmogus, kuris pasakys, kad šiandien tai yra svarbiausios problemos prioritetai, partnerystė ar ten, sakykime, narkotikų dekriminalizavimas, tai aš paprasčiausiai, mano išsireiškimas, kad tai yra beprotystė, nu, tai yra išprotėjimas, tai taip man atrodo, reiškia, kad tik išprotėję žmonės šiandien gali tai daryti prioritetu, nes be abejonių,
jeigu tie klausimai nebūtų keliami, jokių abejonių, kad mes būtume pasirašę ir net nekėlę to klausimo, tikrai nekyla. Pratęsime pokalbį su Ramūnu Karbauskiu netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsime aktualių laidą, aktualiai kalbame su šešėliniu premjeru, Valstiečių Žaliųjų Sąjungos lyderiu Ramūnu Karbauskiu. Tęsiant temą, kurią pradėjome pirmoji laidos daly dėl užsienio politikos. Na, iš tikrųjų, tarkim, Lietuvos valdančių sprendimai dėl Rusijos ambasadoriaus, ar ne? Mes berods vieninteliai, kurie išsiuntėm Rusijos ambasadorių, atitinkamai Rusija išsiuntė mūsų ambasadorių iš Maskvos. Lietuva kol kas vienintelė Lietuvos Seimas, kuris pripažino Rusiją teroristinę valstybę. Ne vieninteliai, kurie pripažinom, kad Ukrainoje vyksta genocidas, tą padarė ir kitos šalis, tame tarpe Baltijos, bet dėl teroristinės valstybės mes kol kas vieninteliai. Remianti šitais dviem faktais, jūsų kaip šešėlinio premjero užsienio politika Lietuvos karo Ukrainoje fone, ką darytumėt kitaip? Jeigu šnekėti apie mūsų požiūrį valstybės į Rusiją, tai aš čia didelių pastabų neturėčiau. Iš tikrųjų, mes pirmi, bet tikrai ne paskutiniai. Ir šiuo atveju ta leksika arba tie sprendimai, kurias priima Lietuvos Seimas ir užsienio politika atstovaujami ir mūsų prezidento, ir užsienio reikalų ministro ir taip toliau, tikriausiai čia didelių problemų nekyla. Nes ar mes įsireikšim vienaip, ar padarysim vienokį ir kitokį sprendimą, kaip jau minėjau, tai tikriausiai gal ir pirmi, bet ne paskutiniai. Manau, kad tą padarys kitos mūsų kaimynės, šiuo atveju Baltijos valstybės, padarys galbūt ir kitos šalys, kurios yra didesnės už mus, bet vėlgi čia problemos nematyčiau. Jeigu šnekėti apie problemą, kuri kyla ekonominė problema šiandien ir didelė problema, tai yra kaip išgelbėti Ukrainoje išaugintos grūdus praeito derliaus ir būsimo derliaus. Tai čia vėlgi reikalingos pastangos, tikrai Lietuvos pastangų tam neužtenka, kad susitarti kažkaip tai susitarti su Baltarusija dėl tranzito. Nes kito varianto tiesiog išgelbėti tos grūdus nėra, nes tikėtis, kad atblokuos Rusija juodą jūrą, nėra jokios vilties. Tai šitoje situacijoje man teko šnekėti su premjerė apie tai, kad reikalingos tas pastangos pasaulinių organizacijų ir ES, aišku, komisijos ir visų kitų, kad tai, kas sakoma Jungtinių Amerikos valstybių, kad maistas negali būti karo įkaitu, tai mes šnekam apie maistą, maistas reikalingas Afrikos valstybėms, Azijos valstybėms, kurios badaus, jeigu to maisto negaus. Tai šitoje situacijoje, aišku, kad galbūt per daug yra pastangų ir dėmesio tokiems įvaizdžio dalykams, galbūt šiek tiek per daug yra bandoma rodyti, kad kokie drąsūs mūsų politikai važiuojantis į Ukrainą ir nusifotografuojantis prie sudaužytų, susprogdintų tankų, reiktų daugiau dėmesio skirti Lietuvoje esantiems ukrainiečiams, jų priežiūrai, jų galimybėms čia, nes to trūksta, mes tą konstatuojam iš savivaldybių, matom situaciją su mūsų merais, su mūsų tarybų nariais, kad to dėmesio per mažai. Ir kaip jau minėjau, užsienio politikos prasme mes turėtumėm kiek kitus prioritetus matyti, nes aišku, ne Lietuva įspręs ginklų tiekimo klausimus, ne Lietuva įspręs kai kurias kitas problemas, bet mes esam valstybė, kuri galim iš tikrųjų gelbėti Ukrainą su derliumi ir šito atveju mūsų uostai, Baltijos uostai, Latvijos ir Lietuvos yra pagrindinė vieta, per kurią galėtų tie grūdai pavydėti. Tai mes tos klausimus šnekam minim. Jeigu šnekate apie užsienio politiką plačiau, tai aišku, reiktų minėti santykį su Kinija ir čia manau, kad yra viena didžiausių Lietuvos klaidų, kuri kainuoja jau dabar Lietuvai labai didelius pinigus, labai didelius nuostolius kelia Lietuvai. Sprendimas dėl pavadinimo Taivanio atstovybės yra klaidingas ir mes tą sakome, tą sako ir visos kitos pasaulio šalis, kurios nepavadina Taivanio atstovybės Taivanio vardu, Taipėjaus vardu pavadina ir problemos jokios nekyla. Tai mes siūlome be kokio atveju grįžti prie to klausimo ir įspręsti. Tai yra užsispyrimas šiuo atveju kainuoja Lietuvai milijardus eurų, tai yra Lietuvos gyventojai netenka didelių pajamų. Ir kuo mes ilgiau būsim užsispyrę šitoje vietoje, tuo mes didesnius nuostolius turėsim kaip valstybė, nes investicijos taip pat Lietuvą aplenks. Latvija ir Lenkai labai džiaugsis, kad mes tokie esam keisti ir vieninteliai Europos Sąjungai, kurie norim susipykti maksimaliai su Kinija.
Ir čia dar tas kontekstas, kad Kinija dabar yra labai svarbus žaidėjas, reguliuojant karą Ukrainoje, galimai nepadedant Rusijai arba kaip tik stojant į Rusijos pusę. Ir čia taip, čia ES deda didelės pastangas, kad Kinija neatsidurtų Rusijos pusėje, ar ne? Čia tai, tas momentas. Reikia labai aiškiai pripažinti, kad ES ir JAV politika stiprinant ekonominius santykius su Kinija, tai yra didinant galimybę bendradarbiauti toms šalims ekonominė bendradarbiavimo prasme, mažina tikimybę, kad Kinija įsitrauks į karą Rusijos pusėje. Nes iš tikrųjų nuostoliai, kurios turėtų Kinija dėl tokio sprendimo, būtų labai dideli Kinijai. Tiesiog, kaip įsivaizduočiau, nepakeliamai dideli. Tai yra, Kinija nedrys šiuo atveju nei Taivanio atžvilgių, nei Rusijos atžvilgių, čia skirtingi truputį dalykai, bet priims sprendimų, kurių nepalaiko šiuo atveju Europos Sąjunga, Jungtinės Amerikos valstijos, kitos pasaulio demokratinės šalis, nes jos Kinija automatiškai prarastų tas rinkas. Ir šitoje situacijoje sankcijos būtų neišvengiamos, o Kinija be abejonių tokių sankcijų nenorėtų. Ir tai yra pagrindinis argumentas. Lietuva elgiasi visai priešingai. Lietuva elgiasi, eina į konfliktą. Ir jeigu ES taip elgtųsi, ar kuri kita labai svarbi Kinijos rinka, tai bet kokiu atveju jie didintų tada tai sprendimais tikimybę, kad Kinija padėtų Rusijai. Nes Kinijos interesai Rusijoje taip pat yra energetiniai resursai, pigus ir visa kita. Bet kol kas Vakarų Europa ir Europos Sąjunga turi minėję, Jungtinės Amerikos valstijos daugelis kitų šalių yra daug didesni ekonominiai interesai negu Rusija Kinijai. Tai šitoje situacijoje, aišku, mes elgiamės truputį keistai. Dar trumpai lieka kelios minutės. Viktoras Uspaskich, darbo partijos pirmininkas, savo feisbuke paklaustas, ar Lietuvoje bus karas, atsakė, kad Lietuvoje karo nebus, nebent jį išprovokuos mūsų valdantieji. Sutinkate su tokiu Uspaskicho pasakymu? Galbūt Uspaskichas turėjo omeny pilietinį karą. Tai jeigu apie pilietinį karą šnekam, tai tokiu atveju teoriškai galėtų būti tas karas išprovokuotas, kada sąmoningai priešinama visuomenė ir tiesiog tas priešinimas visuomenės yra tam tikra, matyt, strategija. Galbūt čia valdančiųjų tokia rinkiminė logika, kad reikia kuo labiau supriešinti visus tarpusavyje ir to, reiškia, kuo daugiau priešų viduj, kuriuos gali vardinti, tuo atitinkamai valdančiai daugumai darosi lengviau, bet aš manau, kad tai kvaila ir galų galia nustolinka. Patiksliu, supratau jūsų reagavimą, bet Viktoras Uspaskichas kalbėjo būtent apie karą Ukrainoje, kad jis išsiplės toliau ir būtent labai svarbu, kaip mūsų valdantieji provokuoja ar neprovokuoja, maždaug tokia jau. Ne, tai šitą prasme aš manau, kad rizikos nuo to, ką pareiškiam mes valstybėje šiandien ir Seime priimam sprendimą, vienai per kitaip įsireikšdami Rusijos atžvilgiu, tai čia tikrai grėsmės nesukelia papildomos. Manau, kad Viktoras Uspaskich nėra teisus šitame, kad tai didina grėsmes, nes bet kokio atveju mes esam NATO valstybė ir žiūrint tai, kas vyksta Ukrainoje, visiškai akivaizdu, kad Ukraina šiandien apgina ir apgynė, galbūt netgi, sakyčiau, Europos Sąjungos šalių interesus ir tos pačios Suomijos ir Švedijos interesus, kurios dabar stoja į NATO, jos tikrai nebūtų stojusios, jeigu nebūtų įvykę to, kas įvyko, kada Ukrainos kariuomenė sugebėjo sustabdyti praktiškai Rusijos kariuomenė ir atitinkamai aš labai viliuosi, kad artimiausių mėnesių bėgėje mes matysime veiksmus iš Ukrainos pusės, kada jie pradės stumti lauk iš savo teritorijų Rusijos armiją. Tai šitoje situacijoje aišku viena, kad mūsų pareiškimai tikrai čia mažiausiai ką reiškia, tai yra Ukrainos karių didvyriškumas mūšio lauke dabar yra mūsų saugumo garantas ir tai, ką Ukrainos prezidentas sako, kad duokit ginklų, tai yra svarbiausias šūkis, reikia duoti ginklus, didžiulė kariuomenė, kuri surinkta Ukrainos, jinai apginkluota gali laimėti karą prieš Rusiją, taip aš esu įsitikinęs ir atsitiks ir dėl to mes galėsim labai, kaip sakyti, daugiaus dėmesio skirti savo pačių reikalams ir ekonominiams ir, aišku, gynybos klausimams turėsim tam laiko. Ačiū Ramūnui Karbauskiui už skirtą laiką, ačiū žiūrėjusiam šią laidą, dėkui buvusiam su Lietuvos ryto televizijai, galite likite su ja toliau, iki kitų susitikimų.